Taigi sveiki atvykę prie 82 Minecraft Hardcore'o išlikimo epizodą. Ir šį epizodą mes tikriausiai darysim netherite'o kasimo aparatą. Tai galim greitai paskaičiuoti, man iš viso dabar reikia viso netherite'o komplekto plus netherite'o įrankių. Iš viso čia yra 36 gabaliukai netherite'o ir juos paversim mes į 9 plytelės ir tiek užteks. Bet mums reikia dar 9 netherite blokų, tai čia reiškia reikia 36 netherite'o gabaliukų kiekvienam blokui. Tai jeigu padauginsim 36 iš 9 blokų, čia yra 324 netherite gabaliukai. Sudėjus su šarvais, čia yra 360 netherite gabaliukų. Ir bandysiu viską rasti. Bet aš dabar turiu jau 4 netherite plyteles. Ir 4 plytelės reiškia, kad man atsimeta 16 netherite gabaliukų praktiškai. Tačiau vis viena iš tiesų man reikės daugiau negu 360, kadangi man dar reikia į muziejų pridėti. Dabar vėl eilinį kartą einam per kalėjimą ir aš čia vis einu ir aš vis matau šitą tuščią kamerą. Toj kameroj iš tiesų turėjo būti šito batmobo, šito piglino, ten to kūdikio versija, jojanti ant viščiuko, bet aš tiesiog nesugebu tokio rast. O dabar tikriausiai mums reikia varyti atrasti idealią vietą, kur mes norim padaryti mūsų iš tiesų šitą kasyklą. Aš realiai ją jau kaip ir turiu šitą vietą, kur anksčiau kasiau, nors realiai galim čia ir eit. Man rodos, kad šitą vietą aš kasiau, bet ne praeitą kartą. Čia tada, kada aš patį pirmą kartą, man rodos, su lovom kasiau. Bet šį kartą mes darysim patį kasimo aparatą, tik klausimas kur. Taip pat praktiškai viskas, ko man reikės šitam aparatui, yra va būtent šiame šelkeryje. Tačiau čia nėra visiškai viskas, kadangi norint padaryti tą automatinį kasimo aparatą, man jau reikia turėti 3 ten to senovinio griuvėsio blokus. O aš jas visus sunaudojau, tad iš tiesų prieš šitą dalyką darant, mes turim eiti atrasti dar juos 3 ir mes juos būtent naudosim mūsų šiemena aparate. Na ir kol aš ieškau tų 3 gabaliukų senovinių griuvėsių, aš labai noriu padėkoti mano visiem knalnariam, kurie šiuo metu esate prisijungę. Na ir visus knalnarius būtent dabar matote ant ekrano. Na, o jeigu patys norite prisijungti prie knalnarystės ir gauti ženkliuką prie savo vardo, na ir emodžių su mano išraiškom, tai galite paspausti mygtuką prisijungti ir tapsite knalnariais. Ir pagaliau atradau visus 3 senovinių griuvėsio blokus. Ir taip aš žinau, kad šito bloko pas mane muziejuje nėra. Aš žinau dėl to, kadangi man daug kas taip sakė iš tiesų. Apskritai man labai daug žmonių surašė realiai visais sąrašais, kokių man blokų trūksta, už ką aš esu labai dėkingas, mes mano muziejų, žinokit, bet kuriuo atveju pildysim ir mano manimus laiku užbaigsim. O dabar, kai aš jau turiu tuos paskutinius 3 blokus, mes dabar turim realiai prasikasti gana didelį kambarį, kur mes būtent darysim šitą aparatą. O žiūrėkit, dar vieną radau kaip tyčia. Pasidarysim mes 5 blokų pločio kambarį ir taipogi dar reikės padaryti gana aukštas lubas. Va kažką tokio iš tiesų reikia pasidaryti, dar kiek žinau, reikės stumti mum tą kambarį į tą pusę, bet jau galim iš tiesų mes pradėti statyti mūsų aparatą. Tik man čia to nedereko realiai tiek daug nereikia, man čia dabar jis labai trukdo. Ir mūsų aparatas realiai prasideda nuo natų bloko. Mes norim kažkur tai galbūt padėti va čia va per vidurį. Toliau man reikės 2 medaus blokų gabaliukų. Padėsim vieną taip ir vieną taip. Dar reikės vieno šito stebėtojo ir aš jau būtent dabar turiu tinkamą kiekį blokų, na kiek man iš tiesų prireiks. Ir mes norim padėti žiūrint vat į vatavą pusę. Tada mes norėsim padėti dar vieną stebėtoją žiūrint tiesiai į natų bloką ir dar vieną, stumoklį pistoną, kuri žiūri į tą pusę. Toliau mums reikės iš tiesų vieno paprasto bloko ir aš pasirinkau šlifuotą juodakmenį, kadangi, aš noriu, kad atrodytų čia dar gana gražiai šitas dalykas. Ir dar taip reikia padėti stumoklį. Dabar taip, vienas medaus blokas eina tiesiai ant šito stumoklio, vienas medaus blokas eina va štai va čia. Va, ir mums dar reikia vienos tvoros. Čia bus vienintelė tvora šitame mechanizme. Ir pasirodo, kad mes būtent va čia va stovėsim ir nuo čia veiks visas šitas greštuvas, gal taip galim pavadinti. Dabar taip, mes turim padėti vieną stebėtoją žiūrint tiesiai į tą medaus bloką, vieną stumoklį vėl šitoje vietoje. Padėsim dabar taip 2 medaus blokus, bet šitą išgriausim ir padėsim va čia va žemiau. Ir dabar mums reikia iš tiesų vieno pusblokio ir mes tą pusblokį padėsim va čia va apačioj iš medaus pusės. Tada reikės dar vieno pusblokio, reikia čia padėti dar ir tvorą ir dar vieną stebėtoją padėsim taip tiesiai žiūrint į tą sieną. Ir jep, man čia reikia dar pradinti kambarį. Dabar man reikia vieno koralo veduklės, kurį mes padėsim va štai va čia, va, jis dabar turėtų tu jaus papilkėti, man rodos, išdžiūti jis turėtų, va ir išdžiuvo, dabar tai padėsim vieną slaimo bloką tiesiai virš jo ir dar vieną pusblokį, ir realiai aš tų veduklių pasėmiau žymiai daugiau, dar turiu aš jų 10, kadangi bent jau kai testavau šitą kasimo aparatą, iš tiesų jam įmanoma yra sulūžti praktiškai, jeigu jis gauna kontakto su lava. O dabar mes padėsim dar TNT ir paskutinį bloką, kurį pasėmiau TNT, turi būti va čia, va, o blokas bus šitoj vietoj, mes čia darom TNT duplikatorių pasirodo. Dabar taip, kol kas aš noriu čia padėti laikiną bloką ir mes taipogi norim padėti 2 bėgius, kadangi mes čia dabar norim nustumti vagonėlį iš tiesų į tą vietą, bet tai reikia daryti pasirodo su pistonu,
kadangi jeigu, na, tiesiog nustumčiau, yra šansas, kad tas TNT aktyvuosis. Ir va TNT galėjau daugiau pasimti realiai, va to tai nepagalvojau. Bet dabar taip padėsim čia svirti ir mes padarysim va šitaip va. Dabar galim nulenkti, galim šito bloką va išgriauti, susirinkti pistoną ir mūsų svirti. Na ir dabar mūsų priekį aparato mes norim palikti vieno bloko tarpą, padėsim čia vieną stumoklį. Dabar vieną lipnų padėsim taip, kad na jie praktiškai bučiuotųsi. Dabar padėsim dar vieną šviesakmenį čia ir dar vieną stebėtoją žiūrint tiesiai į jį. Ir realiai čia mūsų šitas aparatas yra beveik baigtas, man dar reikia truputuką padidinti kambarį. Ir paskutinis dalykas, ką mes norim padaryti, tai mes norim padėti būtent šitus griuvėsius ir būtent tris va čia va gale. Tai va todėl aš būtent jų prieš tai ieškojau prieš darant šitą na aparatą. Ir čia žinokit praktiškai viskas. O ne, jūs eikit velniop, aš jūsų čia nenoriu. Aš žinokit galbūt netgi iš tiesų taip užsidengsiu, paliksiu va čia vieną degalą, kad žinočiau, kad ten yra išėjimas. Ir čia žinokit praktiškai viskas. Tai dabar taip, aš būtent dabar turiu na vieną senovinį fragmentą ir man reikia 350 kaip minimum. Tad kol kas galime mes va čia vat užsilipti ir čia yra iš tiesų mūsų kaip ir pradžia. Jeigu aš paspausiu dešiniu klavišu, ten turėtų dublikuoti TNT ir mes taip po truputų ką judėsim. Ir aš realiai negaliu autoklikerį išnaudot, kadangi na man reikia žiūrėti ar lavos nėra, tai... Jep. Darysim tai rankiniu būdu. Ir pasižiūrėkit, aš su savo aparatu jau privažiavau nuo iki šito kambario galo. Dabar mes jau oficialiai iš tiesų patekom į tunelį ir tikriausiai keliaujam pakankamai toli, bet... Reik lavą tvarkyti. Žiūrėkit, jau radau du iš karto, jau pradeda atsipirkti šitas dalykas. Realiai man labai daug žmonių patarė naudoti autoklikerį, bet kadangi čia iš tiesų būna baisiai daug lavos ir lava gadina šitą aparatą, tad aš negaliu čia naudoti autoklikerio. Va, apie tavą kalbėjau, va čia jau yra super negerai šitoj vietoj. Kai apsipila pats aparatas su lava, čia jau taip yra ekstra blogai iš tiesų. O ar mes radom daugiau neveraito? Man rodos daugiau ir neradom, kol kas tik tuos du gabaliukus radom, bet... Galime šiekas realiai kiek tik norim laiko, mūsų pikeksas bent jau nesuluš. Ir taipogi, kai mūsų aparatas iš tiesų atranda vat neveraito, iš tiesų mums reikia jį iškasti, jeigu jis trukdytų mūsų aparatui. Kadangi šitie senoviniai griuvėsiai akivaizdžiai negali sprogti nuo TNT, tai na man jūs reikia būtinai surinkti, jeigu yra grinai priešais mano šitą aparatą. Gerai, žiūrėkit, mano manimo galbūt čia nebuvo tokia gera idėja būtent šitoj vietoj iš tiesų daryti iš to aparato, kadangi čia lavos yra tiesiog žiauriai daug ir taipogi. Man rodos, kad aš artėjau link to biomo, kur na, yra pagrindė va šitie va blokai ir tie pilki. Tai reiškia, kad man tikriausiai reikia perkelti šitą graštą į kitą vietą. Ne, TNT pajungiau, ne. To padaryti nenorėjau. Susirinkau visą šitą aparatą ir mes tikriausiai keliausiu link to mėlyno miško, kadangi ten būna ir mažiau lavos, ir mažiau mobų, ir man rodos, ten geresni šansai rasti netherite, nors aš nesu tikras. Bet prieš tai dabar galim grįžti per šitą tunelį ir reikia taip įdėmiai apsižiūrėti realiai. Palei idėją per tokį plotą mes turėjom rasti daugiau netherite. Tu čia rimtai per tokį didžiulį plotą, čia buvo iš viso tik tai 7 gabaliuką netherite. Ir čia man jau užtruko pusvalandį, o man jų reikia 300. Jeigu tokiu tempu ir toliau čia man užtruks porą metų. Va kažkur šito vietoje, reikia atsiminti, kad na į tą pusę yra tas lavos didžiulis tvenkinys. Tai mes norim kastis kažkur tai po žeme ir į tą pusę. Na ir būtent dabar aš esu 15 lygiai, taipogi mes klausim F3 ir G. Ir mes bandysime dabar atrasti, kur yra būtent Čenko kraštas. Ir jis yra va štai šitoj vietoj. Jeigu mane melavot, kad būna na palei kraštą daugiau neveraito, reiškia, kad man kambarį reikia būtent daryti šitoj vietoj. Na ir kol išnuoju, kas su kambarį ir statau aparatą, aš labai noriu priminti daugiau negu 45% mano žiūrovų, kurie vis dar nesate užsiprenumeravę, jog jeigu jums patinka mano kūrimas turinys, tai būtinai paspauskite gražų raudoną mygtuką prenumeruoti, tai tikrai nieko nekainuoja ir tai užtruks vos tik keletą sekundžių. Na ir mano identiškas aparatas, tik šį kartą numeris 2 yra baigtas, pažiūrėsim ar padariau teisingai šį kartą. Lyg ir padariau teisingai ir labai tikiuosi, kad šį kartą čia bus mažiau lavos ir daugiau to neveraito, kadangi būtent dabar aš ir esu daugmaž na tiesta riba, kur susikerta na čenkai, o man daug kas sakėt, kad... Toj vietoj ir buvo daugiausiai neveraito. Oh my gosh, čia lavos baseinas požeminis. Ir dar kiek daug čia tos lavos, čia grinai yra požeminis lavos tvenkinys. Ta prasme, aš tik pradėjau ir jau iš karto prisikasiu prie lavos. Čia yra tiesiog žiauru. Gal visgi ir nereikės perkelt. Aš čia praktiškai uždengiau du didžiulius tvenkinius lavos ir dar radau vat ką tik neveraito. O ir palaukit, dar čia du radau šitoj vietoj, net nepastebėjau prieš tai gerai. Gal kampe, žinokit, iš tiesų yra geriau kastis. Na ne tai, kad kampe, bet grinai palei pat Čenko ribas, kadangi dabar kažkaip radau daugiau negu prieš tai per pusvalandį. Tai dabar taip pajudėk į priekį, užsilipam čia ir tikriausiai toliau kasam tunelį. Tikiuosi, kad atsipirks tas faktas, kad na kasuosi grinai Čenko krašte.
Ir mano aparatas sulūžo. Kadangi nukrito žvyras ant viršaus, išsitaškė glaustaunas, Na, bent jau radau dar vieną nedarytų gabaliuką iš tiesų ir turim jau 14. Aš šitą video filmuoju 2 valandas ir turim 14 nedarytų gabaliukų. Kiek pamenu, praeitą kartą aš gal per pusvalandį radau 30. Susirinkau iš tiesų žiauriai daug papildomų dalių, jeigu dar kartelį sproktų mano tas aparatas. Ir dabar tikiuosi, kad bus viskas gerai. Man rodos, jog lyg ir sutvarkiau šitą aparatą, galim greit patestuoti, jeigu padarysiu taip. Nesutvarkiau. Va dabar tai gal ir sutvarkiau. Galim dar kartelį patestuot ir... O, pagaliau veikia. Galim tęst. Tikiuosi, kad vėl žvyras jis prieš tai ten užkrito ir man grinai TNT sprogo kažkur taip ne priešais glaustauną. Ir mano aparatas vėl eilinį kartą sulūžo, bet šį kartą lygioj vietoj. Neįsivaizduoju kodėl, bet tiesiog paėmė ir vėl sulūžo. Žinau, ką man atrodo, kad mes grįžtam prie didelio kambario tiesiog kasimo, kadangi, na, per daugiau negu 2 valandas, aš tik 19 iš tų senovinių griuvėsių radau. Tačiau buvo praktiškai jūsų paskutinis pasiūlymas, ko aš dar nebuvau išbandęs su nedarytų kasimu, ir žinokit, bet kurio atveju didelio kambario kasimas tiesiog yra geriau. Na ir dabar aš jau šitų savųjų būdų kasinėjusi iš viso galbūt 15 minučių ir per tiek laiko dabar aš turiu 37 senovinius griuvėsius. Ir be abejo, mano pikeksas atrodo praktiškai naujas, kadangi aš vis ir viską su kvarca. Vieną kartą realiai buvau beveik pilnai jau sutaisęs. Bet žinau, kad man rodos, aš ir negrįšiu prie to aparato su TNT, kadangi ten pasirodo tiesiog neapsimoka. Man taip su pikeksu iš tiesų gaunasi žymiai greičiau ir aš gaunu žymiai daugiau nedaraito. Ir taipogi šiuo būdu, vat, jeigu atrandu lavos, aš tiesiog galiu ten apstatyti ir galiu pakeisti pusę, tiesiog aš tiesiog nesikasiu ten, kur yra lava, o su tuneliu va taip negaliu padaryti. Ir priešais mane yra netheraitas numeris 350, juokauju. Tačiau žinokit, bet kuriuo atveju čia iš tiesų yra netheraitas numeris 64. Ir žiūrėkit, visgi 65 pasirodo, vienu daugiau netgi. Taipogi, mano ausinės jau senai pasikrovė, galim ištraukti laidą, bus geriau tai be laido. Ir oh my gosh, iš tiesų yra žiauriai milžiniškas kambarys, aš nuėjau grubiai galbūt 500 blokų ant 500 blokų, kažkas tokio atstumo, gal netgi didesnis realiai, ir aš neįsivaizduoju, į kurią pusę realistiškai man reikia eit, norint pasiektą graštą. Okay. Pasiekėm piglinus. Oi, kit velnio piglinai reiškia, aš dabar nesu tame mėlyna miške, man rodos, kad jame negali atsirasti piglinai. Na, aš bent jau šiasų žinau, kad man reikia keliauti į tą pusę, tai gaunasi, kad dar truputuką pasikasinėsim, dar kvarcovo pasirinksim. Nors realiai, aš to kvarcu jau iki dabar turiu šiasų labai daug. Aš jį vis į blokus versdavau. Bet per visą šitą laikotarpį aš nei karto negrįžau namo susitvarkyti savo pikekso. Realiai visą laiką gerai tvarkė tik kvarcas. Man reikia nusikasti daugmaž 400 blokų į tą pusę, tai iš tiesų jo. Tas kambarys, kurį iškasiau, yra grinai 100 blokų dydžio. O pasižiūrėkit, ir dar vieną netheraitą radau, grinai kasus tiesiog na, 2 blokų skylę, bet radau netheraito. Paleidėję, aš dabar turėčiau būti daugmaž toj vietoj, kur yra tas tunelis, bet kažkodėl tai čia jo tiesiog nėra. Arba aš neatsimenu, kur buvo jo koordinatės. Kas yra labai realistiškas variantas. Op, bet išsikasiau bent jau į paviršių. Aš žinau, kad kažkur šitoj vietoj man rodos ir buvo tas tunelis. Va, atradau tą tunelį. Gerai, aš žinau, kad per čia reikia nusileist. Ir taipogi dabar reikia patikrinti visą likusį tunelį, ar ten kažkur nėra praleisto netheraito. Ir čia žinau, kad gavosi tikrai labai ilgas tunelis. Ir per šitą visą tunelį aš bent jau kiek iškasiau. Tai man rodos ten buvo galbūt
15 gabaliukų, aš tiksliai nežinau. Aš žinau, kad galų gale buvo 19, bet čia sudėjus abu tunelius, tai faktas, bet aš čia daugiau, tai lyg ir nematau. Pasivijau mano aparatą ir visgi ne, žinokit, man atrodo, kad aš lyg ir nepraleidau, nebent skaičiuom šitus. Bet aš čia juos realiai kol kas paliksiu, kadangi aš galvoju, kad gal dar sutvarkysiu šitą aparatą ir gal dar kartelį pabandysiu su juo kas. Taipogi, dabar žinokit, aš turiu nemažai kvarcų, jeigu turit idėjų, ką aš galėčiau padaryti iš kvarco, tai na, palikit savo idėjas komentarų skiltyje, o dabar aš eisiu kepti visus šitus va mūsų senovinius fragmentus. Ir per tą laiką, kol kepa, aš galvoju, kad mes galim padėti ir šitą, galbūt kažkur tai va čia va. Ir va tobulą, man labai daug kas apie šitą kalbėjot, kad nebuvau šitą pamiršęs. Ir be abejo, aš sudar su pamiršęs ten tą kažkai tamsintą stiklą, dar visos žvakės. Taipogi, kol ten kepa mūsų senoviniai griuvėsiai, aš jums pamiršau parodyti štai šitą va vietą. Tai jeigu atsimenot, aš buvau padaręs savo automatinę cobblestone, na kaip ir gamyklą, ir aš ją perkeliau va čia po žemę ir na svirtį perkeliau į šitą vietą, ten realiai originaliai neturėtų būti kažkur tai viršui. Va čia va eina signalas, čia negalėjau gražiai paslėpti šitoj vietoj, ir taip buvo, čia automatiškai nueina cobblestone'as ir šitoj vietoj, na išsikepa jo didžioji dalis į paprastą akmenį, na o visas perteklius, na visas cobblestone'o perteklius patenka į šitą vietą. Tai realiai aš tiesiog galėčiau vat nulenkti svirtį, ir dabar šitoj vietoj, na irgi dublikuojasi TNT va ten va viršui, kaip pas mūsų, na grąžtą, ir dabar va čia va keliauja automatiškai per apačią cobblestone'as. Bet kol kas žinau, kad aš išjungsiu, kadangi man to dalyko kaip ir nereikia dabar. Anksčiau jis buvo vat va šitoj vat vietoj, tačiau na teko pašalinti, kadangi aš jau planuoju realiai dirbti, na ties galu mūsų šitų urvų. Be abejo, tik tai vis dar viena dalis yra padaryta, kuri visgi dar nėra baigta. Bet dabar tai bendrai pagalvojus, aš iš tiesų turiu gana daug projektų, kurie yra pradėti vienu metu, bet daug iš jų vis dar nėra užbaigti. Pavyzdžiui, mums vis dar trūksta 2 urvų, mums vis dar trūksta apie 70% apversto miesto. Na be abejo, nėra neveraitinio ten to švyturio toj vietoj, vis dar muziejus nėra pilnas ir taipogi mūsų šarvų muziejui, ar čia šarvinė, neatsimu kaip vadinasi. Dar ir šitoj vietoj vis dar nėra neveraito seto, tai realiai aš turiu daug projektų ir labai daug jų dar neužbaigtų. Ir viskas iškepė dabar taip, sujungsimės viską su daug aukso ir mes čia gausim 15 plytelių. Iš viso mes gaunasi, kad dabar turim 19 plytelių. Čia tik 19 plytelių ir čia labai labai daug valandų kasimo. Gerai, žinokit, galim pabandyti užbaigti su tokiu atveju bent vieną senesnį projektą. Man reikia dabar gana daug šitų. Mes tiesiog padarysim netherite'o kaip ir komplektą visą, įskaitant įrankius. Iš vatavės norėčiau supirkti visą komplektą. Žinoma, man pačio galo tik tai davė akciją, bet na vis vien gerai. O iš tavęs, na bent jau kardą ir kirvį irgi būtų gerai turėti. Dabar visus XP mes nuo šitos pašalinsim. Mes norim turėti tiesiog paprastus netherite šarvus. Dar reikės va šito va kaplio, dar reikės kastuvo ir reikės pikekso. Gerai, žinokit, viską turėjau, kaip ir nieko gaminti nereikia. Ir dabar darom dar kartelį visą komplektą netherite šarvų. Ir ne dėl to, kad man reikia, bet dėl to, kad aš noriu užbaigti tiesiog savo našarbų muziejų. O, ir palaukit, atliko man dar 10 plytelių, reiškia, aš galiu ir bloką dar padaryti. Tobulo. Pagaliau ir šitoj va vietoj turėsim pilną netherite setupą, įskaitant ir įrankius. Dabar šita vieta jau yra pagaliau pilnai užbaigta. Ir taipogi šitą vietą bent jau pradėti mums iš tiesų reikia. Turim jau centrinį bloką. Dabar reikia dar apeiti visą ratuką va šito vat netherite blokais. Ir turėsim po to netherite švyturį. Ir šiandienos patarimą parašė žmogus, kas yra pasivadinęs Mantas G. Jis parašė pasakyk apleistą ligoninę ir joje surink visus įmanomus eliksyrus. Realiai aš tikrai nenoriu daryti apleistos ligoninės, ypač kai aš dar dabar turiu žiauriai daug statinių, kurie nėra baigti, bet surinkti visus eliksyrus, va tą va dalį realiai galim užsirašyti. Surink visus eliksyrus. Šitas realiai iš tiesų irgi yra nebloga idėja, bet aš nežinau, ar čia eitų šitas dalykas pas mane į muziejų, ar čia kažkur namie būtų, ar galbūt kažką iš tiesų reikės padaryti, aš nežinau. Na ir jeigu jums patiko šis epizodas, tai būtinai nuspauskite mygtuką like, bei prenumeruoti, jeigu dar to nesate padarę, bet žinokit, hebra, šiam kartui buvo tikrai viskas, tad žinokit, na ačiū, kad žiūrėjot. Su jumis buvo visi ir viso gero.